BMW i3 debiutavo 2013 m. vasarą. Tuo metu elektromobilių rinka dar nebuvo labai stipriai įsibėgėjusi, todėl galima sakyti, kad vokiečiai pačiu laiku įlipo į elektra varomų automobilių traukinį. Su šiuo modeliu BMW turėjo daug pirmų kartų. Tai yra pats pirmasis BMW i-divizijos automobilis, taip pat tai yra pirmasis serijinis BMW elektromobilis ir tai yra pirmasis masiškai gaminamas automobilis su anglies pluošto konstrukcija. Anglies pluoštas, kurį galima pamatyti atidarius duris, štai šioje vietoje, turi daugybę puikių savybių. Jis padėjo sumažinti šio elektromobilio svorį ir taip pat prisidėjo prie automobilio standumo savybių. Tačiau neigiamai paveikė jo saugumą. BMW i3 už saugumą buvo įvertintas ne 5, o 4 žvaigždutėmis. Anglies pluoštas neturi jokio lankstumo ir įvykus eismo įvykį jis tiesiog lūžta. Tai yra sunkiai remontuojama medžiaga, tačiau nėra to, ko Lietuvos auksarankiai negalėtų sutvarkyti. BMW i3 yra nedidelis miesto automobilis, savo matmenimis jis yra panašus į Volkswagen Polo ir yra šiek tiek trumpesnis už Volkswagen Polo, tačiau platesnis bei gerokai aukštesnis. Šis labai neįprastos formos automobilis turi ir labai neįprastas duris, jos anglų kalboje vadinamos suicide doors. Jos atsidaro į skirtingas puses. Tai nėra labai patogu, jeigu vežate vaikus į mokyklą, nes reikės atidaryti savo duris tam, kad išleisti vaikus. Tačiau taip pat čia nėra jokio vidurinio statramščio. Labai retas sprendimas, kurį panaudojo taip pat ir su Honda Element ir Mazda RX-8. Įsėdus į šį automobilį, pirmas dalykas, kuris krenta į akis, tai šio automobilio interjero dizainas. Atrodo, kad ir po 5 jisai bus lygiai toks pat futuristiškas, lyg atkeliavęs iš ateities. Viduje galime rasti įdomių medžiagų, tai yra štai perdirbtas plastikas, medis, oda, tekstilė. Čia yra visko, ko tik galima tikėtis iš modernaus ir futuristiško automobilio. Taip pat sėdėjimo pozicija yra labai patogi, kaip ir įprasta BMW markės automobiliams. Vairo ratą galima prisitraukti taip arti, kad net žmogus su labai trumpomis rankomis jausis tikrai patogiai. Turime neįprastą pavarų pasirinkimo svirtį. Pirmą kartą matau tokį sprendimą tokiame automobilyje. Na, o kalbant apie šio automobilio praktiškumą, tai čia tikrai yra nemažai vietos, kur pasidėti savo daiktus. Vandens buteliukas, net ir didelis, sutilps priekinių durų kišenėse. Jį galite įstatyti ir į kelis puodelių laikiklius. Jis taip pat tilps ir štai šioje daiktadėžėje, kur galime jį ir palikti. Jūsų asmeniniai daiktai, tai yra mobilusis telefonas ir piniginė, gali būti padėti čia. Juos taip pat galima pasidėti iš štai šią daiktadėžę, taip pat galima pasidėti štai šioje vietoje. Tikrai yra vietų, kur lengva pasidėti savo asmeninius daiktus. Na, pabandykime atsisėsti į galą ir iškart pamatysime vieną problemą. Štai aš norėčiau atsisėsti, bet atrodo, kad tarpelis yra toks mažas. Visgi BMW apie tai pagalvojo. Patraukiu už rankenėlės ir lengvu žingsniu atsisėdu į automobilio galą. Aišku, niekas neturi sėdėti štai šioje vietoje, kada bandoma įlipti į automobilį. Užsidaryti duris nėra taip paprasta, vien dėl to, kad jos atsidaro į kitą pusę. Vietos kojams, tiksliau keliams, turiu tikrai užtektinai. Ši vieta, vairuotojo vieta, yra sureguliuota 1,80 m žmogui ir aš galiu pasakyti, kad vietos gale yra tikrai pakankamai. Tik viena svarbi detalė, kad tai yra tik 4-vietis automobilis, čia tikrai nebus patogu kažkam sėdėti ir ilgesnėje kelionėje pavargs jūsų užpakalis, nes kojos neprisispaudžia prie kėdės. Taip pat aš galiu paprašyti vairuotojo, kad šis pasikeltų sėdynę, nes mano pėdos netelpa po sėdynę. Kitas įdomus momentas yra neatsidarantis galinis langas. Tas, kas sėdi čia gale, negalės atsidaryti lango ir pasižvalgyti ar įsilieti į gamtą. Bagažinė nėra stiprioji elektromobilių savybė, nes kažkur reikia padėti baterijas. Tada atidarome i3 bagažinę ir čia matome telpa 2 kuprinės lengvai, dar tiek pat tikrai tilptų, tačiau daugiau kišti tikrai nesinorėtų. Atkabiname bagažinės uždangalą. Taip pat galime nulenkti sėdynės ir gauti
praktiškai lygias grindis, tad norėdami parsivežti kažkokį tai baldą nedidelį, tikrai galėsite pasinaudoti šiuo automobiliu. Pirmas įspūdis atsisėdus prie šio automobilio vairo ir išvažiavus į miestą yra kaip tyliai jisai rieda. Žinoma, tai yra elektromobilis, tačiau pati garso izoliacija yra tikrai BMW standartus atitinkančio lygio. Net ir įsibėgėjus iki didesnio greičio salone lieka pakankamai tylu. Galima sakyti, kad ne tik mieste, bet ir užmiestį šis automobilis nepaliks abejingų. Kitas niuansas yra jo dinamika. Štai sustojus po mano dešinę koją laukia didelis sukimo momentas ir aš tik nuspaudžiu, automobilis akimirksniu šauna pirmin. Jo dinamika iki 60 km per valandą yra tikrai geriau nei pagirtina. Per visus langus atsiveria iš tikrųjų puikus matomumas. Priekinis langas, galima sakyti, yra panoraminis, nes užsitęsia ir paima dalį stogo. Šoniniai langai yra pakankamai erdvūs, veidrodėliai vidutinio dydžio, tačiau pasirinkus atbulinę pavarą pasilenkė žemyn. Šiuo automobiliu manevruoti mieste yra grynas malonumas. Taip pat važinėjant mieste galima pagauti save, kad labai retai tenka paspausti stabdžio pedalą. Kadangi atleidus akceleratorių, automobilis ganėtinai stipriai stabdo ir tokiu būdu regeneruoja kinetinę energiją. Nuo 2013 metų gaminami BMW i3 turėjo 3 skirtingų dydžių baterijas. Pati mažiausia yra 22 kWh baterija, didesnė yra 33 ir pati didžiausia yra 42 kWh baterija. Taip pat kai kurie modeliai žymimi raidėmis REX, REX turėjo vidaus degimo 2 cilindrų variklius, kurie veikia kaip elektros generatorius ir krauna baterijas važiuojančių automobilių. Tai tokios versijos turi didesnį nuvažiuojamą atstumą. Tiesa, reikia nepamiršti, kad degalų bakas yra vos 9 litrų talpos, todėl planuojant kažkokias keliones reikės pasirūpinti, kad būtų tinkamas kiekis degalinių. Kitas svarbus niuansas su šiuo automobiliu tai yra apsisukimo skersmuo. Štai norime apsisukti 2 juostų kelyje. Tą dalyką padaryti iš tikrųjų labai paprasta, nes BMW i3 apsisukimo skersmuo siekia mažiau negu 10 metrų. Labai paprasta. Šio automobilio funkcijų valdymas iš tiesų primena kai kuriuos kitus BMW markės automobilius. Turime BMW iDrive sistemą, kuri leidžia lengvai valdyti garso aparatūrą, automobilio esminės funkcijas. Taip pat norėdami pakeisti klimato kontrolės nustatymams, jums nereikės baksnoti į ekraną ar sukinėti ratukų. Štai keli mygtukų paspaudimai ir viskas padaryta. Su kiekvienais metais naudotų automobilių rinkoje atsiranda vis daugiau elektromobilių. Ir iš tikrųjų BMW i3 yra vertas dėmesio pasirinkimas, tačiau atkreipkite dėmesį, jeigu norite nuvažiuoti didesnį atstumą, pasirinkite REX versiją arba modelį su vidaus degimo varikliu, kuris iš principo veikia kaip baterijų generatorius. Kalbant dėl elektronikos šiaip kaip automobilio, tai patys pirmieji modeliai turėjo keletą tokių problemų, kurios važiavimui netrukdė, tačiau truputį erzino, tai įvairių daviklių, tai durų uždarimo, viduje kažkokio elektros prietaiso gedimo. Tie davikliai turėjo problemų, bet nebuvo masiškai ir tos problemos buvo sprendžiamos pakankamai pigios ir važiavimui visiškai netrukdė. Na ir turbūt reikėtų išskirti šiam automobiliui padangas. Padangos yra specifinės, gaminamos tik tai šiam automobiliui, todėl jų pasirinkimas yra minimalus, o jeigu ir yra, tai yra pakankamai brangios, lyginant su kitais automobiliais ir reikėtų taip atsižvelgti į tai, kad automobilio padangos bus tikrai brangus dalykas. Ir kaip ir pats automobilis brangus, taip ir jo priežiūra nėra pigi.
Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, būtinai užsukite į autoplius.lt YouTube kanalą ir jį prenumeruokite. Taip pat sekite mus ir Instagrame.